Labas vakaras, sveikinamės ir sveikiname visus su naujais metais iš Dzūkijos sostinės Alytaus, kur laukia BESIF LKL susitikimas tarp vietos Dzūkijos ir Vilniaus ryto klubų. Margirį Normantą, jo pikendrolas su Pacevičiumi ir geras atsidengia Pacevičius dėjimas iškiai. Čia vėliau rado, kaip neutralizuoti Lukauskį, čia Arno Butkevičius, Leckas. Ir čia niekas nepasako Lecko, Mindugas Lukauskis praleidžia pirmą žingsnį. Geras, Butkevičius ekstra perdėjimas, Uleckas iš toli ir snaiperiai tokie nepremeta, būdami laisvi iš aikštės krašto, gerai krepšį. Geras jo perdėjimas Laisnerį ir dėjimas iš viršaus. Kamuolį Furmanavičius, Niukirkui, Niukirkas, pats užbaigė ataką, 5-0. Trumpas šeimininkus vartų dėlėtai pasiteisino, Jomantas pats ir čia veteraniškas žaidė Arniauskas. Perdėjimas Laisneriui, ties klaidos riba, tačiau viskas pasibaigė puikiai, 2 taškai ir pražanga, varžovai keičiasi ginamaisiais. Lenda per apačią prieš Uleckį ir Uleckas net šį kartą nedovanoja, tai jis gai laiko kamalį. Mišri gynybą į asmeninę perina Uleckas, užbaigė kelnį dar vienu tritaškiu ir Lukas Uleckas karsas. Frajus dar sykį iš toli. Ir pagaliau gyvamas Frajus pasakė ketvirtą į 2 pakritaškį praranda kamalį Vilniečiai. Štai taip, Dylanas Frajus iš pakrepšio. 6-0. Pats atakuoja krepšį ir 2 taškai. Visą praeisį sezoną. Čia Smithas apvogė dar sykį Niukirką. Pats. Kenis Smithas 2 taškai krepšyje ir stoja prie baudų metimo linijos. Tas jau triuškino savo varžovus. Vaidas Kariniauskas iš pakrepšio. Iš eilutės. Giliai pakrepšio, pražanga ir taškai. Gytis Radzevičius. Baudė Vaidas. Smitho perdimas Adomavičiui. Adomavičius 3 taškai. Arnas Adomavičius. Tarčius Frajui. Laisvas iš aikštės krašto, Frajus nuo lentos, kaip Arvidas Macijauskas 2003-aisiais. Vienas Dzūkams pavyko rungtynių pabaigoje išvengti nepadaraus rezultato, tačiau triuškinama pergalė rytas švenčia, 11-oji jų pergalė paeiliui visose frontuose.